Projektą iš dalies finansuoja Medijų rėmimo fondas. Vakaro pasakaitė. Liuoksi voverės po mišką, reikia atsargų ilgam, samanėlių patalėliai tinka pabėgiot vaikams. Radę grybą, riešutuką, neša slėpti drevėje. Jos dantukais lyg kaltukais išlukštena greit skujas. Uodegytės voveriukų gražesnių aplink nėra. Jeigu voverės nurūko, vejas kiaunė negera. Kai aukštai pakyla mėnuo, glaudžias mamos prie vaikų. Rytą nosį nusiprausę, krimst, pakrimst riešutukus. Trašku, brašku riešutuką, tarp šakų ir aš randu. Riešutukas tarp dantukų, krimst, pakrimst, labai gardu. Vakaro pasakaitė. Labas vakaras, vaikai. Štai ir atėjo penktadienis. O koksgi penktadienis be pasakų? Šiandieną, vaikai, jūsų laukia tikras pasakų vakaras. Ar nusiteikę klausytis? Tuomet pradėkime. Pirmoji pasakėlė laukia jūsų iš karto po muzikinės pertraukėlės. Likite čia. Vakaro pasakaitė. Rudenį viename lauke netoli miško augo dirvinė našlaitė, žmonių dar broliukų vadinama. Nors buvo jau ruduo, ji vis dar žaliavo ir kaip pavasarį žydėjo smulkučiais gelsvais žiedukais. Kartą į lauką nusileido pulkas varnėnų. Jie triukšmavo, kažką tarėsi ir niekaip negalėjo susitarti. Parūpo našlaitai paklausti varnėnų, apie ką jie šnekasi. Kai vienas vos koja neužmynė našlaitės, ji tarė: Sakyk, šnekutė,
kodėl jūs dabar skraidote tokiais dideliais pulkais ir ką čia susirinkę darėtės? Į kelionę ruošiamės, našlaitėlę. Tuoj ateis rūsti žiema su speigu, šerkšnu ir šalčiu. Kas nesuskups nuo jos pabėgti ar pasislėpti, tam galas, paaiškino šnekutis. Pasiklausius varnėno, našlaitė darėsi neramu. Kaipgi ji pabėgs nuo žiemos, jei greitų kojų neturi ir sparnų, reikia nors slėptis. Bet neišmano nei kur, nei kaip slėptis. Netoliese juodavo aukšta balanda. Našlaitė ją ir sako: sakyk, balanda, kaip tu žiemosi? Aš tai jau džiūti baigiu, bet savo vaikus gerai užslėpiau. Mano vaikučiai dabar į žemę nukritusiose sėklose miega ir jokios žiemos nebijo. Gera tau, kai sėklas jau pasėjai, o kaip aš galiu jas sunokinti, jei tebežydžiu? Nusiminė našlaitė. Nereikėjo tinginiauti visą vasarą, metė balanda. Našlaitė nieko nepešusi atsigręžė į kiaulpienę. Sveika, kaimynė, ar žiemos nebijai? Paklausė. O ko man jos bijoti? Atšovė kiaulpienė. Pirmiem šalčiams užėjus lapus numesiu ir žiemosiu ant žieminiuose pumpuruose. Pridengsiu juos lapais, sniegu ir pavasario be jokio vargo sulauksiu. Našlaitei nesinorėjo numesti lapukų žiedų ir ji dairėsi, be nepamatys dar kokią žolę ir paklaus patarimo. Čia pat netoliese pamatė žalią želmenėlį, gležną gležnutėlį. Šitas tai tikrai sušals. Įdomu, kas jis toks? Kas tu esi, želmenėlį? Rugys aš. Našlaitė rugio nepažino. Ji buvo mačiusi augalotą, suvarpą rugį, čia žaliavo maža sruogelė. Argi tu rugys? Abejodama paklausė našlaitė. Aš prieš keletą dienų išdygau iš nukritusio grūdo. Dar kiek pasitempsiu ir žalias, žiemą peržiemojęs, pavasarį aukštų javų užaugsiu. Atleisk, drugelį, kad tavęs nepažinau, lik sveikas. Ir vėl dairosi, ką čia pasiklausus, pasiteiravus. Žiūri, pačioje palaukėje bruknelė žaliuoja. Ar nebijai žiemos, bruknelė? Šūktelėjo pavėjui, juk tu dar su lapais. Mano lapai stori, aš jų ne žiemą nemesiu. Gaila buvo našlaitė, kad ji tokių lapų neturi. Žiūri, pamiškėje gervogė į lanką susisukusi. Kasgi tave, vargšelį, žemyn galvą į žemę įkišo? Aš pati išlindau, našlaitėlę. Mano stiebelių viršūnės jau šakneles išleido, lapukus susuko. Taip žiemosiu. Šitaip žiemoti vienas vargas, atsiduso našlaitė. Kaipgi aš kišiu savo žiedelį į žemę? Kitą rytą našlaitė nuėjo prie ežero. Tikėjosi čia ką nors gero sužinoti. Priėjo ežero pakraštį ir ėmė šaukti. Sveikos, vandenų žolytės, aš pas jūs į svečius atėjau. Išgirdo lūgnės, plūdenos, nertys, vandenplūkiai, plona nepažįstamą balselį ir į krantą sužiūro. Prieik arčiau, nematome, kas mus šaukia, atsiliepė. Našlaitė prie pat vandens priėjo ir sako, tai aš, dirvinė našlaitė. Sakykit, vandenžolytės, kur jūs dėsitės, kai ledas ežerą sukaustys? Tada aš jau būsiu lapus ir stiebus nusimetusi, visą maistą iš šakniastiebį sukrovusi ir dumble pasislėpusi, atsakė lūgnė. Lįsk ir tu pas mane. Bijau, kad į ledą neįšalčiau, atsiduso našlaitė ir pamatė keistą augalą.
Jis visas mirko ant vandens ir nesiekė dugno. Ant lenktų jo stiebelių juodavo kažkokie gumulėliai. Hei, kas tu būsi? Paklausė našlaitė. Vandenplukis. O kas ant tavo stiebų galiukų juoduoja? Tai žiemojantieji pumpurai. Tuo jie nugrims į dugną ir įsiraus į dumblą, o dumblas ir žiemą neįšąla. Ir mes visos atvėsus ežerui į dugną nusileisime, sušneko ant ežero paviršiaus besisupančios plūdenos. Pavasarį vėl iškilsime. Supratusi, kad su vandens augalais ji negalės žiemoti, našlaitė grįžo į savo lauką. O čia ir žiema atėjo, iškrito sniegas, baltai apklojo gelsvažiedį našlaitę. Žiema buvo ilga ir šalta, siautė pūgos, staugė vėjai, bet po sniegu našlaitei buvo nešalta. Ji laimingai sulaukė pavasario ir su pernykščiais žaliais lapukais ir žiedeliais pirmoji pasveikino žmones. Vakaro pasakaitė. Vienąsyk karalius auklėjo po ause utėlę. Augo, užaugo didelį. Tada anas papjovė utėlę, nulupo skūrą ir pasiuvo dukrai čebatus. Ir dabar reik dukterį leisti už vyrų. Ir koksai jaunikis atspės, iš kieno skūro šitie čebatai, už to ir išleis karalius savo dukterį. Kap suvažiavo iš visur visokie, kunigaikščiai, praščiokai, ir pradėjo spėti. Vienas sakė iš tokios žvėries, kitas tokio, spėjo,
Kur buvęs, kur nebuvęs, velnias iškišau iš po mūro galvą. Utės kūra, utėlės, utėlės, utės kūra, utėlės, utėlės. Na kągi, visi nutilo, nebėr kas daryt. Tuoj po šitų įspėjimų tik tai viesulai susisuko stuboj, dukterį paėmė ir išsinešė. Vakaro pasakaitė. Oi, tai buvo, tai nutiko. Sraigė vėžlį susitiko. Pasigyrė vėžliui sraigė, kad namus statyti baigė. Pačiame paplūdimy įsikūrė ji rami. Ir dabar į kurtuvę su kaimynais sraigė švęs. Šliaužia sraigė takučiu kviesti pokylin svečių, kas sutinka, nosiriečia ir visus į puotą kviečia. Bet pasakė jai kaimynė, kad meška namus sumynė. Grįžta sraigė nusiminus, randa sukviestus kaimynus. Sraigės namas taip sugriautas, kad belikęs stogo kiautas. Guodžia sraigė jos draugai, šimtakojai ir žiogai.
virpa ūsai seno šamo ir medūzai gaila namo. Guodė, guodė, nepaguodė ir visi namo nuskuodė. Tik vėžlys vėliau atvykęs mokė sraigę susitikęs. Jei eini pas bičiulius, neškis ten ir namelius. Aš visur nešuos namus ir dėl to esu ramus. Aš nuo seno sau tariau, kad namudariui geriau, kur po krūmų liūnę mirti, bet nuo rūmų nesiskirti. Vargšė sraigė atitoko, gera, kai gudrus pamoko, ir paklausius patarimo, ji prie marių paplūdimio vėl namus sau pasistatė ir kartojo vis tą patį, kad geriau po krūmų mirti, bet nuo rūmų nesiskirti. Eina sraigė kvies svečių su nameliais ant pečių, o kiškučiai ją apstoja, kūliais verčias ir kvatoja. Ha, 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 tai dievų dievas, koks išminčius nevalyvas, jūs po krūmų mokė mirti, bet nuo rūmų nesiskirti. Neišminčius, ne vėplys, o namudaris vėžlys, taip išmokė mus gyventi, ir nedrįskite kikenti. Ach, tu sraigė namudikė, vėžlio mokslai niekam tikė. Kiškė juokėsi prie šilo, kol per pusę lūpos kilo. Geltonskruostis rudenėlis. Joje, joje, diedukas, krato, krato barzdukį, tu diedukai, jok, jok, mano šunų nebijok, mano šunys nepikti, in lenciūgus pririšti. Joje, joje, diedukas, krato, krato barzdukį, joje, joje, diedukas, krato, krato barzdukį.
rytą anksti atsikėlė, pažadino žolę, pažadino gėlę, o pinkliniai tarsi geroji mama, garsus apkabinus miegojo gama, o pinkliniai tarsi geroji mama, garsus apkabinus miegojo gama. Garsiukai pabiro po pievą, suskambo dainelė, pažadino dieną, dainavo žiogelis, dainavo pelė, dainavo darbštuolė, mažas skruzdėlė, dainavo žiogelis, dainavo pelė, dainavo darbštuolė, mažas skruzdėlė. Sutupė strazdai volungėlės, o pievų ryškiau sužydėjo ir gėlės. Suskambo melodija, do mi sol la, aidėjo dainavo senoji giria. Suskambo melodija, do mi sol la, aidėjo dainavo senoji giria. La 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 la. Vakaro pasakaitė. Pempių slėnyje tarp gojų senas milžinas miegojo. Puikiai būtų išmiegojęs, jei nebūtų prasižiojęs. Prasižiojo senis ir į jo burną vir įsivirvino pelė. Šoko milžinas iš miego ir pas daktarą nubėgo, o pas daktarą eilė. Kągi, milžinė, tau skauda? Šiandien, daktarė, ai skauda, gyvą pelę prarijau ir atėjau pasitarti, ką daryti. Ką daryti? Ajajai, jeigu pelę prarijai, teks ir katiną praryti. O be didelės žuvies jis lesėti greit pradės.
Vakaro pasakaitė. O dabar metas vaikai pasakai. Ir ar gyveno toks gyvūnas kada nors ar ne, nuspręskite patys. Pasaka vadinasi Princesė Kobra. Kažkada pasaulyje gyveno karalius su karalienė ir gimė jiems duktė. Džiaugiasi karalius, džiaugiasi karalienė, bet jų laimė truko neilgai. Į rūmus atkeliavo sena ragana ir pavertė princesę gyvate, kobra. Atgauti žmogaus pavidalą jį galės tik tada, kai prisilies prie naujagimio kūdikio. Iššliaužė baisioji gyvatė iš lopšio ir kažkur dingo. Toje vietoje gyveno neturtingas valstietis su dukra. Mergaitė kasdien eidavo į pievas ganyti avių. Kartą pievų žolėje jį išvydo baisiąją gyvatę, tačiau ji buvo tokia miela. Mergaitė atsiklaupė prie jos ir paglostė, o kobra prabilo žmogaus balsu. Pasiimk mane pas save gyventi, aš tau atsidėkosiu, tik niekam manęs nerodyk. Taip piemenaitė ir padarė. Parsinešė gyvatę namo, paslėpė ir slapta, nežinant tėvui bei mamai, maitino ją kiekvieną vakarą ir rytą avių pieno. Bėgo laikas, augo mergaitė, augo ir gyvatė. Štai kartą ji ir pasakė mergaitė, kad nupirktų mieste skrynią drabužiams laikyti. Valstietis labai mylėjo savo dukrą ir jos prašymų paklausydavo, todėl kitą dieną nuėjo į miestą ir nupirko didelę skrynę. Rytojaus dieną žiūri, skrynė pilna aukso ir brangiųjų akmenų. Apsidžiaugė valstietis, nusipirko žemės, pasistatė gražius rūmus ir ėmė gražiai gyventi. O jo duktė, kuri jau buvo nuostabi gražuolė, avių neganė, bet ištisas dienas žaidė su savo drauge kobra. O vakare gyvatė slėpdavo skrynioje. Kartą vakare gyvatė sako: rytojaus dieną pasipuošk savo gražiausiais drabužiais, nes šioje vietoje medžios princas ir gali prajoti pro tavo rūmus. Taip ir atsitiko. Rytą išjojo princas medžioti ir labai nustebo pamatęs puošnius rūmus. Prijojo jis arčiau, pamatė nuostabaus grožio merginą ir iš karto ją pamilo. O čia išėjo jos tėvas ir pakvietė princą su visa palyda į rūmus. Pasisvečiavo princas rūmuose ir išvyko namo, iki ausų įsimylėjęs gražiąją mergaitę. O kobra ir sako: lauk, draugužė, po 3 dienų čia atvyks pats karalius piršti savo sūnų. Ir vėl taip įvyko, kaip gyvatė kalbėjo. Po 3 dienų atvyko karalius, kuriai mergaitė taip pat labai patiko. Jis paprašė jos rankos savo sūnui, mergaitės tėvas sutiko. Vestuvių išvakarėse kobra ir sako: rytoj tu važiuosi į miestą karaliaus karieta. Pasodink mane į stiklinę dėžutę ir pasiimk su savimi. Mergaitė padarė taip, kaip gyvatė liepė. Princas pamatė dėžutėje gražią gyvatę ir ėmė su ją žaisti. O gyvatė dėžutėje sukasi, šoka ir princas negali ją atsigėrėti. Kai liko nedaug kelio iki karaliaus pilies, kobra dėžutėje staiga ėmė augti ir didėti. Stiklinė dėžutė sutrūko į smulkius gabalėlius, o didžiulė kobra prisiglaudė prie nuotakos ir sušnabždėjo: lik sveika, draugužė, kai ateis laikas gimti tavo kūdikiui, plačiai atidaryk langą į sodą ir nieko nebijok. Tai tarusi, kobra iššliaužė iš karietos ir dingo. Atvažiavus į karaliaus pilį buvo iškeltos puikios vestuvės ir jaunieji pradėjo laimingą gyvenimą. Princo ir princesės kambarių langai žvelgė į sodą, jie dviese sėdėdavo prie atverto lango ir laukė, ar nepasirodys jų draugė gyvatė, tačiau jos nebuvo. Ir štai atėjo diena, kai gimė princesei mažylis.
Ta akimirka pasigirdo šlamėjimas ir pro tvertą langą išliaužė didžiulė gyvatė. Visi, kas buvo kambaryje, ir gydytojai, ir tarnai, išsigandę puolė lauk, o kobra prišliaužė prie princesės, kuri laikė ant rankų mažylį. Įbėgęs į kambarį, nusigandęs princas pamatė besišypsančią žmoną ir šalia jos stovinčią kažkokią gražuolę, kuri laikė ant rankų naujagimį. Atėjo ir karalius su karaliene, o gražuolė tuomet tarė: aš jau išsivadavau iš piktųjų burtų ir vėl tapau žmogumi. Dabar man reikia surasti savo tėvus, nes piktoji ragana pavertusi mane kobra išskyrė su jais. Labai apsidžiaugė ir karalius su karalienė, ir princas su princese. Pilyje buvo iškelta linksma puota. Esu tikra, vaikai, kad nors tiek metų gyvate buvusi princesė ir susiras savo namus, su šia savo drauge princese draugėmis liks visą gyvenimą. Nu, po tokios gražios pasakos, vaikai, metas mums atsisveikinti. Likite sveiki, labanakt. Projektą iš dalies finansuoja Medijų rėmimo fondas.